VIP-zone. Lauko baldai, spa baseinai, hamakai, gėlių vazonai ir griliai tavo kiemo VIP-zonai. Šio vakaro mano viešnė, laikykitės ten, sakyčiau, toks žmogus, trys viename. Galėtų puikiai būti va, tos tokios tirpios kavos reklama, uždirbtų belenkiek pinigų, tikrai daugiau negu uždirba dabar. Seimo norė, 4 vaikų mama ir vienintelė Lietuvoje šachmatų didmeistrė. Viktorija Čmilytė Nilsen, pasitikime plojimais. Sveiki, Viktorija. Prašau. Viktorija, kuris iš tų trys viename, ar ne? Esat gerus tokį daiktą? Ne, nemėgstu tirpios kavos. Nu, toks... Nežinau, ar dabar galim sakyti, nes kontraktas jums nuplauks reklaminis tos tirpios kavos, bet toks, nu jo, toks truputį brūdas. Bet jeigu važiuoja į kaimo sodybą, tai labai gerai. Kuris iš tų trijų viename dabar užima didžiausią dalį jūsų laiko? Na, tų trijų viename tikriausiai neįmanoma atskirti. Aišku, visada... Šeima ir vaikai tai yra didžiausias prioritetas, tai yra svarbiausias dalykas, bet darbas, karjera taip pat yra svarbu, o tie pasiekimai, šachmatų pasiekimai, na, jie tikriausiai visada bus mano praeities dalimi, taigi irgi yra savotiškai labai svarbus. Beje, noriu pataisyti, tikrai nesu vienintelė šachmatų didmeistrė Lietuvoje, tačiau ir esu vienintelė moteris vyrų didmeistrė Lietuvoje. Labai sudėtinga. Labai sudėtinga. Aš kaip žmogus, kuris žino apie šachmatus, E2, E4, tai... Bet gerai, kad pataisėt, tai neturi likti jokių neiškumų. Pradėkime dabar turbūt nuo politikos šiek tiek, po to perėsim prie šachmatų, aš tikrai manau, kad yra labai daug įvairių įdomių istorijų. Viktorija, jūs liberalė, kas iš karto jau kaip ir šiais laikais truputį juokinga, man matyt gyva liberalą, jau taip retai kada patenka ir laisvą. Bet jeigu taip rimčiau, arba būdama Šiauliuose, jūs visiek esat Šiaulių garbės pilietė ir jūs atpažįsta, manau, kad žmonės, kiek maždaug kartų per savaitę sulaukėt užuominų, jokelių, klausimų apie liberalus ir dėžutes? Nesakykit, kad nesulaukėt. Nesulaukė šis. Tikrai nepamenu tokios užuominos, kada paskutinį kartą esu sulaukusi. Beje, sulaukiu labai daug klausimų apie šachmatus iki šiol. Netgi, aš turiu klausimą. Galiu klausimą apie šachmatus. Žinoma. Kiek eurų galima įdėti į tuščią šachmatų dėžę? Geras klausimas. Labai, reikės bjaurus apie tai laisvalaikį pagalvoti. Nesat niekados nieko panašaus sulaukti. Tai Masiulis jums vis dar yra kaip didelė dėmė viešajame gyvenime. Ar jūs jau manote užbraukę šitą nemalonų momentą? Nu, nemalonų ne ta žodis. Na, nemaloniu tą momentą vadinti yra labai švelnu be abejo. Bet aš manau, kad tai yra, na, praeities dalykas, tai yra tiesiog apie tai net neverta kalbėti, nes apie tai jau viskas yra pasakyta. Mm-hmm. Bet kapsės dar ir kapsės ir kapsės, nes kol byla matyt, kad truks ilgai ir visą laiką bus liberalai. Ir kiekvieną kartą jums kas kerta per reitingo taškelius? Ar jau nebekerta? Aš manyčiau, kad, na, tai jau yra old news, tai yra senos naujienos. Mm-hmm. Visą laiką, kasdien turime kitas naujienas, tai mano galva tai yra praeitas etapas. Ir dabar kažkaip norėtųsi, šiaip esu optimistė ir norisi žiūrėti į priekį, o nesigražyti atgal. Esate žmogaus teisų komitete ir turit puikų naują narį. Teatrą Gražulį, vat kur optimizmo banga iš karto. Banga. Kaip jaučiatės? Na, kaip jaučiuosi. Teatrą pažįstu kaip tokį pakankamai agresyvų, ir dėja ganėtinai ciniška Seimo narį, tai tiesą pasakys, tai ne tas kolega, su kuriuo norėtum dirbti tame pačiame komitete. Ir prieš kelias dienas tikriausiai žinote, kad na, su dviem kolegomis ir pareiškėme, kad su juo viename komitete visgi nedirbsime, nes tai tikriausiai būtų tiesiog na, tam tikras cirkas, kuriame dalyvauti nenorim. Kaip sakoma, kas dirbo žmogaus teisų komitete, tas cirkė nesijuokė, tai yra toks posakis. Tai jūs esat iš principo toj pačioj barjero pusėje, kaip ir tie 16 tūkstančių žmonių, ar ne, kur pasirašė peticiją, aš irgi ją beje pasirašiau. Taip. Ar ne? Galima taip sakyti, mes esam dabar vienoje barjero pusėje. Vienoje komandoje. Tai dabar mes esam abu homoseksualai, taip išeina. Taip išeina. Puikiai, duokit penkis. High five, homoseksualų penketas. 6 vaikai per abu, bet
Bet tai, žinai, to nepaslėpsi. Petras mus išrišo. Kaip jauna politikė, įvertinkit iš savo požiūrio. Ir nemažai dalis žmonių sako, bet tai viskas gerai su to gražuliu. Jis čia tiesiog taip nuoširdžiai gina savo vertybės ir ko jūs dabar ant jo puolat. Jis ten Helsinkyje nuo 68 metų yra čia jo dabar ta linija. Ir man atrodo, jeigu jį iškrausys į kitą komitetą, irgi sakys, aš Helsinkyje ten nuo 68 metų kaimo reikalus ten gyniu. Nuo 68, taip. Kodėl vis dar tikrai yra nemaža dalis žmonių, kurie simpatizuoja Petrui Gražuliui? Mes matėme ir tuose keistuose reportažuose televizijų, kur Petras normalus bičias, vyras, gerai. Kaip jūs galvojate? Jūs matote vis tiek jį dažniau ir susitinkate? Na, atliepia tikriausiai kažkokius tai tokius jausmus. Atliepia, sakot. Tam tikros dalies mūsų visuomenės ir iš principo, esame demokratija, tai turėtume visus požiūrius priimti, tai viskas čia yra tvarkoje. Bet visgi manau, kad, nenuoširdus jis yra. Ir mane kaip kolegė, būtent kaip Seimo narė, kaip žmogų, kuris mato jį kasdieną, man būtent nepatinka tai, kad viena vertus, tarkim, praėjusi rudenį jis atėjęs į tą patį žmogaus teisų komitetą, beje, su ašaromis ir praktiškai kumščiais puola visus, kas pasisako prieš absoliutų abortų draudimą. Ir, kaip paaiškėja, tuo pačiu laiku apytikrai, jis liktai siunčia žinutes savo moteriai, savo merginai, su atvirkščia žinia. Su pasiūlymais. Sakykime, čia aš matau didžiausią galbūt bėdą ir tokį veidmainiškumą, kuris mane asmeniškai tikrai verčia nepriimti jo kaip kolegos. Tai aš tai pasakysiu labai subtiliai, kad tikrai nieko neužgaučiau. Tai jūs manot, kad Petras Gražulis yra svolačius? Taip. Gerai, išsiaiškinu. Bet dabar tada kitas klausimas, Viktorija. Kodėl jūs taip nemėgstat kultūros, kad jūs norite išgrūst Gražulį į kultūros komitetą? Tai čia reikėtų klausimą adresuoti Ramūnui Karbauskiui, kuris šitą vietą jam ir parūpino. Panašu, kad ten dar striks, tai jūs dar kurį laiką turėsit kolegą. Kas bus dabar? Mes paralyžuosim žmogaus teisų komitetą? Nevyks? Kol kas situacija yra tokia. Vakar būtent žmogaus teisų komiteto posėdis praktiškai neįvyko, kadangi tiesiog nebuvo kvorumo, mes laukiame Seimo sprendimo. Dar grįžkim truputį atgal į dar vieną istoriją su dar vienu džentelmenu Seimo Povilu Urbšiu, kuris irgi įlindo į tokią istoriją, kai jūs laukitės ir jisai nusprendė džentelmeniškai jums tiesiog pasiūlyti nepristatinėt įstatymo, nes, žinot, besilaukinti moteris, tai su jomgi ten visko gali. Dabar, kai jau praėjo šiek tiek tas visas nusėdo dulkės ir turbūt ir su ponu Urbšiu turėjot progą pasikalbėti, kaip dabar vertinat tą situaciją? Na, aš vertinu tą istoriją apskritai, kaip galbūt kažkokios tai, politinės kultūros, galbūt nebuvimą ar stoką, iš tiesų nevertinu jos asmeniškai, kaip kažkokį tai didelį įžeidimą, bet mano galva tie argumentai, kuriuos, ir Povilas Urbšys, apie ką kalbėjo, kad štai norėjau įspėti, norėjau apsaugoti besilaukiančią moterį, būsimą mamą, aš manyčiau, kad jei buvo tokia intencija, buvo galima pakalbėti su manim asmeniškai. Visiškai nebuvo būtina eiti prie mikrofono ir įgarsinti tokią nuomonę. Mano galva, jei norėta buvo apsaugoti, tai buvo galima padaryti kitaip. Pradės dabar čia dar bobos aiškinti, kada galima eiti prie mikrofono ir kada galima neiti prie mikrofono. O kita vertus, aš tiesiog neįsivaizduoju, kad Švedijoje, ar Danijoje, ar Norvegijoje, parlamente, kam nors į galvą ateitų moteriai pasakyti besilaukiančiai ar tik pagimdžiusiai, kad galbūt tu geriau nesivelgi šios klausimus, nes, nelaikas, dar apsiverks ir kažkas panašaus. Tai tikriausiai neįsivaizduojama. Bet irgi, nemaža dalis visuomenės, dalis, sakykim, taip visuomenės palaikė, sakė, teisingai, žmogus norėjo pasirūpinti. Tai štai, jeigu žmogus norėjo pasirūpinti, jis galėjo pasirūpinti privačiai, su manim pasikalbėdamas prieš tą visą veiksmą. Kalbant apie moterų teisės, apie įvairius įstatymus to susijusius, aš matau tokį Seime tokį trijų muškietininkių rinkinuką. Yra tiesos tame? Aš įsivaizduoju, ką jis galvoja. Kaip jūs galvojat? Aš galvoju, Aušrinė. Taip. Dovilė. Taip. Ir Viktorija.
Jūs koordinuojat veiksmus, jūs turite tokią bendrą agendą, nors dabar yra, sakykime, lyg ir skirtingos platformos? Ne, mes nekoordinuojam, na, su Aušrine be abejo koordinuojam, kadangi mes esame abi liberalės, abi iš tos pačios frakcijos. Bet pasakyti, kad būtinai koordinuojam veiksmus, taip tikrai nėra, bet tiesiog mūsų nuomonės, mūsų mintis ir iniciatyvos sutampa. Gana dažnai, ne visada, bet gana dažnai jos sutampa. Viktorija, kaip jūs vertinat va tokį Dovilės pasisakymą, čia 2017 metų rugsėjais? Negaliu palikti liberalų, stovėsiu šalia Aušrinės ir Viktorijos, kaip jos stovėjo šalia manęs, kai man reikėjo. Po mėnesio viso gero pas socdemus. Na, kaip vertinu, kiekvieno žmogaus yra pasirinkimas, kiekvieno politiko pasirinkimas, kaip jis konstruoja savo politinį kelią. Aš pati taip nedaryčiau, bet tai yra jos pasirinkimas ir tarkime, tų teigiamų savybių iš jos netima, na, o jos kelias, jos sprendimai. Viktorija, kaip jūs vertinat, vat ir mes neseniai laidoje rodėm jūsų kolegos Šiaulių liberalo, buvo toks gražus pasidalintas video, kaip reikia prieiti prie moters, ne? Ir tai moters kaip katė, ten pasišiaužia, bet jeigu duodi babkių, tai jinai jau pasidaro katytę ir tada jau su ja galima daryti viską. Kaip jūs vertinat, ar jums toks tinkamas, kaip liberalės prie vynų prie? Kaip liberalės. Turite kokį nors, galėtumėt kokį memą pasidalinti, kaip prieiti prie vyrų? Ne, vertinu, na. Nei gerai, nei blogai, čia tiesiog, ką gali iš memų, kokias gali išvadas daryti. Oi, gali daryti išvadas. Aš taip nedaryčiau, sakykim, tokiais nesidalinčiau tikrai. Bet, na, gal žmogus buvo pavargęs, gal tiesiog jam taip pasirodė, kad tai yra juokinga. Man tai nėra juokinga. Pavargęs, sakot. Palsėt reikia Šiaulių liberalams tada šiek tiek. Jeigu dar grįžt prie Seimo, kai jūs pradėjot politinę karjerą ir atėjot į Seimą 15 metais ir aš skaičiau jūsų pasisakymus, ir žinot, buvo tokie, man susidarė įspūdis tokie, na, gražiai naivus. Jūs rimtai tikėjot, kad einat į labai aukštų standartų instituciją. Dabar Seimo pasitikėjimas Seimu ir Seimo prestižas yra toks, kad kai kurių Seimo narių vaikai nesako mokykloje, kuo dirba jų tėvai, nes labai gėda yra. Sako, jie ten pieninų dirba, kazino. Kas nutiko? Kodėl Seimas niekaip negali, yra ir jaunų žmonių, ir naujų žmonių yra. Kodėl Seimas, nu, niekaip negali, Viktorija, išbristi iš va šitų visų dalykų, į kuriuos krenta. Paskutinis dabar ten kas ten buvo? Puidokas nufotografavo Džiugelį iš už nugaros, kaip jisai susirašinėjo. Džiugelis, ai, net negali atsisukti, tai aš ten nufotografuosiu iš nugaros. Nu, kaip tokie dalykai gali būti? Na, kodėl neišbrenda? Galbūt dėl to, kad politika vis dar Lietuvoje nėra laikomas tokiu užsiėmimu, į kurį noriai suktų, tarkime, patys perspektyviausi jauni žmonės, jie dažniausiai pasirenka kažkokį kitą kelią. Tai aš manyčiau, kad tiesiog tai yra paauglystės problema. Ateityje, aš manyčiau, bus geriau. Ir taip, yra tam tikras procentas Seimo narių, kurie nuolatos įsivelia į įvairias kvailas istorijas. Kiek nežinau, neskaičiau. Nu maždaug, iš akies, nušaukit, tu bendrai žiūrėt. Jų nėra tiek daug, bet jie labai aktyvus. Matomi, taip. Jie labai aktyvus. Apie Petrą Gražulį, aš manau, jūs galite kiekvieną savaitę naują laidą surinkti iš įvairių epizodų. Nemanau, kad tai toks didelis procentas, bet tas aktyvumas juos žinoma iškelia ir daro labai matomais. Bet ar nenutiko toksai truputėlį čia kaip paradoksas? Jūs sakot, kad perspektyviausiai jauni žmonės neina į politiką, bet jūs nuėjote į politiką. Tai ar jūs save labai savikritiškai vertinat, kaip jau nebeturinčią perspektyvų, ar kaip? Ne, visiškai nevertinau savęs savikritiškai, tačiau aš kaip tik, kaip jūs gražiai pasakėt, na, galbūt šiek tiek naiviai, bet aš manau, kad visiškai tinkamai maniau, kad reikia, verta ir tai yra teisinga eiti į politiką. Tai čia 15 metai buvo. Dar net anksčiau turbūt buvo, čia buvo ir 12 metai. Ir 12 metai, taip. Gerai, 12, tvarkoje, man viskas labai gražu. 18 metų spalis, tuoj ant nosies. Taip pat manot? Taip. Vis dar? Niekas nepasikeitė. Niekas? Ne. Ne jūsų ex-lyderių prasižengimai, viskas jums yra gerai su politika. Su politika aš manau, kad viskas yra gerai. Aš manau, kad, na, aš tokį stebiu galbūt netgi paradoksą, kuris mane visada stebina, kad tiek politologai, na, politikos ekspertai, žiniasklaidos atstovai, viena vertus atrodytų, na, ir
pergyvena, kad politikoje trūksta ten, jaunų ekspertų savo sričių, perspektyvių žmonių, o kita vertus, tą sekundę, kai žmogus pasuka į politiką, jį atrodo, na, iš karto klausia, kodėl tu nuėjai, o kokie čia paslėpti tie ženklai, ir panašiai, kas tau blogai. Tai, ne, viskas tvarkoja, aš manau, kad, na, aš kaip tik skatinu žmonės ateiti, jaunus žmonės, iš jaunų politikų organizacijų eiti, kuo drąsiau kandidatuoti savivaldoje. Viena labai įdomi jūsų frazė buvo, jūs parašėt Facebook'e, kad buvot labai išsigandus, kai skridot ir lėktuvo kapitonas pasakė, kad Donaldas Trumpas yra arti pergalės. Sakė, toks baisus momentas jums buvo. Aš taip pagalvoju, ar čia tikrai yra baisiausias dalykas, ką gali pasakyti lėktuvo kapitonas? Na, ne visai taip. Aš skridau iš JAV ir buvo labai ankstus rytas ir buvau stipriai įmygusi, o tai buvo kaip tik na, rinkimų naktis. Ir išskridome tuo momentu, kai Hillary Clinton lyderiavo, o labai anksti ryte užsimiegojęs kapitono balsas mus pažadino, lyg tai yra problema kažkokia. Ir tai tikrai buvo, tiesa, buvo baisu. Ir sužinojot, kad yra problema. Taip. O yra problema ar ne? Kaip jūs vertinat Amerikos prezidentą? Prieštaringai, bet taip, man nepatinka daugelis dalykų, nes man nepatinka, kad ir jo požiūris į moteris. Kaip sakyt, vieną tik išrinkus sritį, bet yra daug kitų dalykų, kurie galbūt, na, jo asmenį, kurių aš nenorėčiau matyti galingiausios valstybės prezidento tokio. Tai, tarkime, jei aš turėčiau lyginti, mano galva, Barackas Obama buvo aukštesnės pravos prezidentas. Gerai, pakalbėkime apie šachmatus. Apie šachmatus ir, Viktorija, kiek jums buvo metų, kai jūs pirmą kartą palietėt šachmatų figūrą? 4. 4. Ir kaip nutiko? Tiesiog namuose pas mus buvo šachmatų lenta figūros ir pradžioje man tai buvo tiesiog žaidimas, kuris na, neturėjo tokios gilios prasmės, bet šiek tiek vėliau, 6 metų, aš jau pradėjau rimtai žaisti, na, rimtai kiek gali 6 metų vaikas žaisti ir man tada labai labai patiko šachmatai. Kodėl? Kodėl vat, 6 metų mergaitai užvežė šachmatą? Tiesiog įtraukė, šitą žaidimas įtraukė, jis yra tikrai labai įdomus. Na ir tikriausiai dėl to, kad gana greitai pirmasis pergalės pasiekiau, o na, pergalės jausmas jis yra saldus ir tada labai sunku sustoti. Ir kaip toliau klostėsi? Jūsų šeima jau matė jumise profesionalą, sportininką, į kurį reikia investuoti, turi nukentėti galbūt kiti dalykai? Ne, nemanyčiau. Kaip tik mano šeima labai palaikė mano užsiėmimą, tačiau niekada nejaučiau kažkokio tai pernelyg didelio spaudimo. Galbūt atvirkščiai jaučiau, kad nuo ankstyvo amžiaus galėjau pasirinkti, ką noriu daryti, bet taip jau sutapo, kad na, norėjau žaisti šachmatais ir mačiau save profesionale tikrai labai labai anksti, ypatingai didelį tikriausiai, na, didelis dalykas man buvo, kai 93 metais tapau Europos mergaičių čempionė, tai buvo vienas iš pirmųjų tokių tarptautinių pasiekimų ir be to, tai buvo apskritai vienas iš pirmųjų galbūt medalių, na, mūsų nepriklausomos Lietuvos istorijoje. Tai, jums buvo tada? Man buvo tada 9. 9. Taip. Na, savo grupėje, mergaičių grupėje, bet tai buvo didelis įvykis, didžiulis įvykis, aš pamenu tas emocijas ir, žinoma, tai paskatino toliau tęsti karjerą. Kiek mergina arba paauglė, kiek turi, kuri nori užimti, pasiekti aukštumų, kiek turi per dieną skirti treniruotėms, pasirengimui, mentaliniams pratimams? Taip, klausimas pakankamai aiškus. Na, nėra skirtumo, ar tai yra mergina ar vaikinas, tai tikriausiai... Ne, aš tiesiog konkrečiai, kadangi apie jūs kalbu. 5, 6, 7 valandos. Kaip tai suderinti su mokslais? Sudėtinga tai suderinti su mokslais, bet įmanoma. Tiesa, aš jau 8 klasėje mokiausi eksternu. Tai turėjau laisvą lankomumą ir galėjau iš dalies pati pasirinkti, kada noriu eiti į mokyklą. Tai buvo tokia, galbūt netgi dabar žvelgiant atgal, keistenybė, bet jį pasiteisino, nes galėjau tikrai savo, na, savo laiką planuoti taip, kaip buvo tinkama. Kokios istorijos? Gal paminat vis tiek, manau, kad buvo turbūt šachmatų istorijų daugiau ir įdomesnių negu galbūt politinių istorijų.
gal net nuo tos pačios paauglystės. Kokias istorijas prisimenat kaip keistas, juokingas, tokias, žinot, tos, kurias įsimena? Tos, kurias įsimena. Na, geras klausimas. Šachmatai šiaip yra labai rimtas žaidimas. Žaidimas, kuris vyksta kamerinėje aplinkoje, tyloje. Ir tikriausiai vienas iš pirmųjų prisiminimų iš Europos čempionato, kai, žinote, varžovai negali kalbėtis tarpusavį, negali juokauti, negali, na, tiesiog net žiūrėti įdėmiai vienas į kitą, nelabai gali. Tai kai žaidžiau su viena varžove, vienoje labai svarbioje partijoje, na, jį pradėjo spardyti kojas. Jums? Man. Kadangi, na, nėra jokio kito būdo, sakykim, tai paveikti varžovą. Tai buvo tokių istorijų, kai, na, psichologija vaidindavo didelį vaidmenį ir įvairūs būdai paveikti varžovą, jie yra naudojami. Nu, kokie dar? Legalūs. Kokie, na, tarkime... Spoksoti negalima. Tai... Spoksoti negalima, bet prieš partiją gali kažką, tai treneris gali prieiti ir kažką tai pasakyti, tarkime, paaugliai, kad, na, o, štai puikiai atrodai, ar, tarkim, padovanoti gėlių puokštę. Taip yra buvę vaikinų turnyre Lietuvoje, esu žaidusi Lietuvos jaunimo čempionate, kai varžovas paskutinėje partijoje prieš partiją atnešė didžiulę gėlių puokštę. Kaip gražu? Labai gražu, bet mes turėjome žaisti dėl čempiono vardo. Ir... Tada nelabai gražu. Nelabai gražu. Tai tokiu atveju yra buvę. Yra buvę įdomių situacijų, kai žaisdavome varžybose nežiūrėdami į lentą. Tai yra toks, na, tokia įdomi iš tikrųjų varžybų forma, kai tiesiog tuščia šachmatų lenta ir įsivaizduoji figūras. Tai, žinoma, kartais būna, kad figūrų išsidėstymą pamiršti ir tada pridarai daug nesąmonių. Bet, na, tai yra šiaip šachmatai toks gana rimtas žaidimas ir tų tokių smagių istorijų jame galbūt nėra tiek daug. Viktorija, o yra tas, jeigu mes grįžtam prie moterų ir vyrų tiek sporto, yra seksizmas šachmatuose? Jaučiamas? Taip, aš sakyčiau, kad taip. Jaučiamas ta prasme, kad, na, nuo to amžiaus, kai buvau, na, tarkim, 13-14 metų, jau žaidžiau saugusių varžybose. Ir man labai įsiminė viena pirmųjų patirčių, kai vyrai didmeistriai susėdė, žiūri kažkokią tai partiją ir juokiasi, tiesiog tikrai labai, labai juokiasi ir sako, žiūrėkit, kokią nesąmonę padarė, net merginos taip nesužaistų. Ir tokių kalbų, tokių, tarkime, na, užuominų visada sulaukdavai, kad, na, aš tai merginos, ai, merginos, na ką, ką aš jau nudėti. Ir taip vieną įjimą gerą padarė, tai jau reikia džiaugtis. Arba, tarkime, mergina padaro lygiasias su stipriu varžovu, na, tai yra tikrai wow, tai yra nuostabu. Ir aš manau, kad moterys šachmatuose šiek tiek nukenčia nuo to, kad, na, iš jų tikimasi mažiau, pačios tikisi iš savęs mažiau, negu derėtų, negu turėtų. O kokia būna reakcija? Vyrai lengvai priima, kai atkala juos per kepenis, netiesioginė to žodžio prasme, moteris? Na, kaip jūs manote, žinoma, ne. Aš nežinau, tiesą sakant, jeigu yra įprasta, kad moteris lygiom teisėm varžosi, ir tai yra viena iš turbūt retų, ar ne? Na, sporto šakų, vadinkite. Sakot, ne. Na, tai panašiai kaip Seime, kai moteris pasako stiprų argumentą, netgi ten sulaukia kartais, na, kažkokio tai keisto atsako, o šachmatų varžybose be abejo, tai yra kirtis per vyrų savimylę gana dažnai. Kur daugiau seksizmo yra? Parlamente Lietuvos ar per šachmatų turnyrus? Visgi parlamente. Parlamente? Manau, kad taip. Opa! Nu va, vėlgi. Tai gal reikia daryti du atskirus parlamentus tada, ar ne? Moteris savo kategorijoje, o jau gražulis ten su Hebra savo kategorijoje. Ne, reikia laukti, kada bus daugiau moterų. Mano, čia yra skirtumas, čia problema? Kad jeigu turėtume dabar pusę moterų, problema išsispręstų? Jeigu būtų išrinkta pusę moterų į parlamentą? Aš manau, būtų geriau. Pusės, aišku, mes neturėsime artimiausių laikų, bet taip, jeigu procentas būtų didesnis, būtų geriau. Ar jūs esate už ar prieš kvotas, kaip tarkim yra kai kuriuose partijų sąrašuose kvotos, kur yra paskaičiuota, kiek turi būti moterų? Kvotos yra toks skausmingas klausimas liberalams, nes mes esame viena vertus, žinoma, už lyčių lygybę, bet kita vertus mes esame prieš tokius, na, žinot, tokius nenatūralius sprendimus. Aš manau, kad kvotos nėra teisingas sprendimas. Reikėtų imtis visų kitų natūralesnių priemonių, kad tarkim, na, šiuo atveju moteris drąsiau eitų į politiką.
kvotos visgi yra na, kažkuria prasme sudaro sąlygas netikrai konkurencijai ir tai yra jų problema. Viktorija, kai jūs pasirinkot į politiką, jūs pasirinkot liberalus. Kodėl ne, pavyzdžiui, konservatorius, jeigu žiūrėti iš šachmato pusės? Ten yra toks vienas šachmatininkas. Galbūt aš galvojau, kad kiekvienoj partijai turi, turi po vieną gerą būti, nereikia dviejų daug. Ar nuo pat pradžių buvo šita linija jums artimiausia? Taip, vienareikšmiškai. Nebuvo abejonių. Kaip derint politiką ir šeimos reikalus? Jūsų šeima gyvena čia, Šiauliuose, ar ne, jūs dirbat Vilniuje ir gyvenat Vilniuje. Ir pat įsivaizduokim tą variantą. Po visų plenarinių posėdžių, po gražulių, po urpšių, po 220 km, ar ne, atvažiuojat, grįžtat. O čia penki vyručiai gyveno savo. Alkani. Alkani namai. Tokie, kaip atrodo po penkių vyručių, nu kaip aš įsivaizduoju, gal jūsų ten stebuklingi, neįtikėtini, tokie penki, visiškai neįsivaizduojami vyrai. Ir ką jūs darot, kai grįžtat namo? Kokia jūsų reakcija? Namai apversti, ar ne, vyručiai alkani ir, o, grįžo. Abas mam. Na, vyrai turi puikų vyrą, kuris laimiai geba ir pats pamaitinti visus kitus šeimos vyrus. Manau, kad mano darbas, mano situacija nei kiek nesiskiria nuo bet kurios kitos dirbančios moters situacijos. Darbas Seime nėra nei sunkesnis, nei lengvesnis. O šiaip manau, kad esu labai privilegijuota, kad galiu ne tik užsiimti šeimos reikalais, bet ir dirbti. Tai yra iš tikrųjų šaunu ir labai įdomu ir neįsivaizduoju savo gyvenimo, na, neturėdama tų, šių dviejų dalykų. Jūs per pasimatymus labai įdomiai leisdavot laiką. Jūs vaikščiodavot po parką ir žaisdavot mintise būdų šachmatais vienas prieš kitą. Kaip tai turėtų atrodyti šonu? Eina būdų ir žaidžia partiją, galvoj, mintise. Labai romantiška. Labai smagu, tai yra tikrai labai įdomu ir aš dažnai jie plošdavau, tai man būdavo dvigubai gerai. O man, žinot, kaip pokerio žaidėjai, man visą laikį labai įdomu, o žaidžiant mintise galima sukčiauti? Galima. Bet jeigu varžovas yra stiprus, iš kad pasakys, ne tavo žirgas stovėjo ant B1, ką tu čia pasakoji? Nu čia kaip Ostapas Benderis, tada, kur mano bokštas dingo, ar ne, mėgėja muša. Tai negalima bokšto taip lengvai pavoks. Jeigu varžovas stiprus, ne. Nu, esat per tos pasimatymus kada nors truputėlį? Truputėlį, ne. Mes visada žaisdavom pagal taisyklės. Šia viena iš mūsų, na, kaip ilgamečiai šachmatininkai, jie visada žaidžia pagal taisyklės. Todėl dažnai mėgsta pokerį, bet nemoka blefuoti. Mhm. Tiesiog tokia yra ypatybė šachmatininkų. Viktorija, ir paskutinis klausimas. Ar žiūrint ir į praeitį, žiūrint ir į ateitį, ar kada nors pagalvojat apie tai, kaip viskas galėjo pasikeisti, jeigu, politinė prasme, aš turiu menį, jeigu 16 metų gegužę Eligijus Masiulis nebūtų buvęs sulaikytas su degtinės buteliu ir prikimštų eurų. Kaip būtų pasikeitusi liberalioji politika Lietuvoje ir apskritai situacija? Ar galvojat, kas būtų, jeigu būtų? Ne. Ne. Nesigrėžioju atgal. Ir, na, tiesiog, tai, kas buvo 16 metais, jau nebėra labai įdomu. Žiūriu į ateitį. Ir pabaigai. Prašysim kiekvienos mūsų svečio viešnios, kadangi toks yra labai sveikas dalykas skaityti knygas. Visų prašau, parekomenduokit. Dabar skaitau, anglišką pasakysiu, angliškai skaitau. Išsiversim. From Cold War to Hot Peace. Tai yra Amerikos ambasadoriaus Rusijoje knyga. Ji iš tiesų yra labai įdomi, na, parašyta, man rodos, praėjusiais metais. Ir apie dabartinę situaciją, politinę situaciją Rusijoje, kuri, na, mano galva, yra tikrai verta dėmesio. Ir galbūt dar kita knyga, kuri padarė didelį įspūdį taip pat, tai yra Easternization. Dabar neprisiminsiu, kas tai, ją parašė autoriaus, bet tai yra apie tai, kaip Azijos svarba šiuolaikiniame pasaulyje vis kyla. Ir faktiškai pasaulis, kaip mes esame pripratę jį matyti, kai Europa yra, na, vos ne
centras, kultūrinis centras, jis labai keičiasi, keičiasi sparčiai ir kuo toliau, tuo daugiau visko vyks Azijoje, tai ne tik Kinijoje. Ir turėtume prie to ir priprasti, ir prisitaikyti, na ir kažkaip to laukti. Tai žiūriu rimtai ruoštės ateičiai ir knygas skaityti. Pasitaikė tokios knygos, jos buvo labai įdomios. Kągi, linkiu sėkmės, Viktorija, matau, kad nepasikeitė jūsų požiūris į politiką ir tai iš tikrųjų labai džiugina. Ir, na, sėkmės ir jums, ir liberaliai jėgai Lietuvoje. Ačiū labai. Ačiū. Ponis ir ponai, šį vakarą Viktorija Čmilytė Nilsen buvo pas mus. Viktorija, suvalkyk dovanėlę, prisiminkit apie mūsų vizitą. Ačiū ir sėkmės su penkiais alkanais vyrais šį vakarą. Ačiū. Ačiū. Viktorija Čmilytė, plojimai.